tuo metu, kai mes turbūt pirmuosius žingsnius darėm, gal ne vieną kartą pagalvojom, ar iš tikrųjų kažką sukursim, kažką padarysim. Tai šiandieną mes jau tai turime. Ir labai smagu, kad per visas tris dienas mes matėm labai įvairių patirčių, nes tiesiog kryptis skirtinga mūsų centrų yra. Mes labiau prisirišę prie švietimo, prie mokyklos. Bet aš galvoju, kad šitas važinėjimas ir šita patirtis mums visiems yra be galo svarbi. Mes vieni mokomės, ką galėtume daryti kitaip, kiti mokomės, ką apskritai galėtume daryti tie, kurie kuriamės. Bet šita mūsų mokymo dalis, man asmeniškai ir kiek teko pasikalbėti, ir kitiems žmonėms tikrai yra labai svarbi. Apie 30 jaunesnio amžiaus ir 30 žmonių vyresnio amžiaus. Pačiam jauniausiam žmogučiui, kuris ateina pas mane sportuoti, yra 10 metų. Pats vyriausias žmogus, kuris ateina pas mane sportuoti, yra apie 60 metų. Yra 7 veiklos, kurias vykdo, tai būtų minis, badmintonas, krepšinis, aerobika, treniruokliai ir stalo tenisas. Tad iš pat pradžių buvo kaip po pagrindinės 4 veiklos, bet žmonių pageidavimų dar pasidalino netinko ir labai džiaugiuosi iš tikrųjų, kad šakių rajone kaip nėra labai populiarus tinklinis iš tikrųjų, bet labai žmonės aktyviai nuolat eina, žaidžia tinklinį ir būtent motyvuoja to, kad artėja vasara ir norėsit pažaisti tinklinį paplūdimuose ir panašiai. Tad labai dar norėčiau pasidžiaugti, kad vykdo aerobikos treniruotės ir ateina mamytės. Ir ateina ne vienas, o atsirado ir savo vaikus. Tai kol mamytės sportuoja, tai vaikai ir su kamuoliais pažaidžia, ten ant čiužinių šiek tiek pasivartų. Ir, nu žodžiu, ir mamoms smagu ir vaikams, nes vaikai tai šiandien mes pasitokim šypsoną dideliam. Tai labai smagu dar iš tikrųjų, kad sugebam pritraukti ir profesionalių sportininkų. Tai norėčiau paminėti mūsų krepšininkus, kurie žaidžia ir regioniniai krepšinio lygoje, ir apskritai regioniniai krepšinio lygoje. Džiugu, kad jie žaidžia ne tik, treniruosi ne tik šakiuose ir šakių rajone, bet pavyzdžiui, atvažiuoja ir plokščias į mūsų salę pažaisti, pasitreniruoti. Taip pat norėčiau paminėti, kad visos mūsų veiklos, kurias vykdom, yra visiškai nemokamos. Taip pat žmonių pageidavimų, sudarau programas, pravedu treniruotės. Kiekvienam žmogui skiriu didžiulį dėmesį iš tikrųjų, nes jis ateina pas mane, man skiria laiką ir aš kaip ir noriu ir privalau iš tikrųjų skirti didelį dėmesį. Mes kaip vadovai esame ne vieną kartą tiesiog paklausę žmonių išeinančių, kaip jūs ar čia tenkinat ar paslaugų kokybė. Tai vienas kaip tokių pagrindinių būna teigiamų pastebėjimų, kad mokytojas tikrai labai moka bendrauti individualiai su kiekvienu žmogumi. Ir kas labai svarbu moterims, aišku, ar ne, kad gali ten ne visoje auditorijoje įsipasakoti savo kilogramų ten svorius, bet žodžiu individualiai ir ten pritaikyti tuos pratimus. Tai tikrai šitą pabrėžia moteriškoji dalyvių pusė. Na ir dar mokytas nepasakė, labai džiaugiamės, kad pavyko įtraukti keletą. Turime rizikos grupės žmonių, kurie čia yra ir nelabai gražiai yra ir nepasižymėję. Tas komendantų valandas policijos nustatytas, tai va jie ateina pas mus, žiūrim, kad elgiasi visai kultūringai, nes mes turim kameras, kartais tiesiog neoficialiai jūs pasiekam ir net mokytojai nesako, kaip pastebim su direktore ar su pavaduotojų ūkio reikalams, tiesiog sėdam, Saulius kartais man padeda, tai mes tiesiog pasižiūrim, kaip jie elgiasi. Pačiai pradžioj buvo, aišku, ir iš kojų pusė atėjusi čia prie laiptų, bandė rūkyti, na, išėję tiesiog iš salės. Irgi labai gražiai paprašėm, kad sakom, vis tiek mokykla, mes čia ne norėtume daugiau tos kultūros. Nu, klauso, žinau, kol kas susitarėm, tai va tuo labai džiaugiamės, nes savotiškai, tai kam mažus neišauklėm, tai gal dabar pavyks suaugus.
kad matai, direktoriai pristatė vadovų. Na, tai tiesiog tiek, kad mes nu, va, kartu ir mokomės, kartu ir šokam, plečiamės dabar. Ir taip pat ir su pačiais mažiausiais šokam ir su vidurinė ta grupė jaunų turiu. Tai varuošimės dainų šventėj, praeitą šeštadienį apžiūrą turėjom. Praėjome. Tai ruošėmės į Respublikinę važiuo dainų šventę. Na, o turbūt naujas dalykas, tai atsirado būtent čia su centrų įkūrimu. Tai kad ir atėjau paskui vaikus ir mamos. Tai tiesiog vyrų dar dėdelį neprivadinom, bet mamos kartu atėjo. Ir tiesiog nu smagu, tas smagu, kad ir jos pačios pareiškė norą, jos pačios atėjo, to dalykumą vadinas žmonėm. Ir tiesiog tų pačių vaikų mamos, tai tas mūsų bendravimas gaunas, kaip sakau, ne tik per susirinkimus, ne tik tais taip. Na, bet toksai, nu, neformalus, sakykim, ne. Toksai ir stiklečia va tas bendravimas. Smagu, kad turi repeticijas atvažiuoja va, ir tie patys vaikai, va, ir tiesiog iš šitų pačių vaikų, tarkim, tai jie mes ne tik dieną, bet jau ir vakare susitinkam ir kartu stoja ir šoka. Labai turime gražias tradicijas, kai tėveliai vaikus mokyti dainų šventės, tai mes va tuo džiaugiamės, kad jie nebijo ir prisima tą atsakomybę, nes mokytom yra tikrai sunku su mažais vaikais. Yra mūsų biblioteka, kadangi nieko nesako Jolanta, čia vadinam jau tą prestižiniu stalu. Knygų fondas yra tenai, vaikai gali ir suaugusiai rinktis, ar gerai iš tiesų. Ir turi mažąją konferencijų salę, kurią tam tikrais momentais reorganizuojami mokytojų kambarį, nes nebeliko vietos. Bet čia jau projekte ne mokytojų kambarys, čia yra mini konferencijų salė. Važiuoja su broliais, seserimis, jie yra aišku irgi nepilnamečiai, aštuntokai, devintokai, dešimtokai. Džiaugiamės tuo, kad tie vaikai juos atveža, tiesiog nu niekas nesitinka. Jūs tiesiog atvežat tuos vaikus. Bet to žmogaus, kuris autobusu važiuoja ir veža su Deikių vaikus, mes neturim. Mes nedrįstam jo prašyti. Nu gal būsim drąsesni. Bet mus dviejų reikia, mes du autobusus turim. Ir dar dviejų reikia? Žmonių. Žmonių. Paslydyčiuose. Pas mus važiuoja su mokiniais, nes iš ties vaikai didesni ir mes galvojam, kad tai yra irgi tam tikra patirtis. Nes jie, šitas darželis įsikūrė per vidurinės mokyklos laiku ir vaikų buvo daug. Tuonų vaikų buvo virš 150. Ir tada, kada jie ėjo, nu, sakykim, vis tiek ne taip jau ramiai kaip darželį vaikščiai, tam tikrų tokių nu, neramumų buvo. Bet iš tikrųjų viskas labai gražiai susiklostė ir mes džiaugiamės, kad jie patys vaikai naujas kompetencijas sukdosi savo atsakomybę. Jie visada atveda, visada pasako, ką mamytė liepė pasakyti, visada pasiima. Jis nebuvo taip, kad koks nors, sakykime, aštuntokas užmirštų brolį ar sesę. Visada pasiima. Taip. Nes mūsų projekto įgyvendinimas vyko nenutraukiant tų gydymo procesų. Mes neturėjom, kaip aušra, nei ten tų kokios ten tos patalpos. Ta prasme, mes neturėjom. Svirno mes neturėjom. Mes mokėmės čia ir čia remontavom. Mūsų pamokos vyko koridoriuose atitvertos, ten spintom. Tiesiog aš dėl to ir įvardinau, kad ta mūsų komanda yra nuostabi.
Nes, nu, ko gero, ne kiekvieną mokytoją šiandieną pasodinsi koridorių ir sakysi, tu čia mėnesį pamokas turėsi vesti, ne? O sėdėjom visi tam, kad turėtume dabar tokias mokymosi sąlygas. Einam toliau. Prašom į antrą aukštą. Menų centre, menų klubo, sakykim, teritorijoje. Šiandien mokytoja mokosi, lyderiauja, todėl mes čia esam vieni, bet ne visai vieni, va, kukliai stovi mūsų dar vienas labai svarbus žmogus, tai mūsų vaikų dienos centro, apie tai buvo mažiau, kai kalbėta, vaikų dienos centro mūsų mokytoja, kuri organizuoja vaikučių veiklą. Sakykime, vaikų tikrai ateina labai daug, sąraše yra jų 40, bet nuolatiniai yra 25 vaikai, o šiaip, sakykime, visi kiti yra lankytojų. Tas lankytojai tai tie vaikai, kurie, sakykime, tarp būrelių ir pamokos yra laisvi, neturi ką veikti, laukia autobusiukų galbūt, tai irgi ateina pas mane. Kiekviena diena, sakykime, yra tikslinga savaitės diena. Pirmadienį mes, sakykime, daugiau tokia muzikinė diena, bet aišku, pati pradžia yra vaikai, žinau, kad yra pamokų ruoša. Tai ateina ir jie jau nereikia jiems žinti, jau viskas aišku, eina ruošt pamokas. Labai labai gražiai idėja prigijo savanorystė. Vyresnių klasių vaikai socialinės valandos. Savo išpildo. Taip, pasą turi gerus darbus. Ir sakykime, tikrai labai labai daug vaikų siūlosi ateis padėti prie pamokų ruošos. Prie pamokų ruošos ir ne tik, ir sakykime, jie ateina ir tiesiog siūlosi įvairias veiklas, kad gali, sakykime, pamokyti vaikus šokti, gali, tai ne mano, o jau gaunasi vaikai moko vaikus, bet labai labai nori. Ir ten, sakykime, va, dailės darbelių irgi kažkokių pamoko, tikrai labai gera idėja. Man palengvina darbą. Aš kad dar, kai nepristatė nėra, tai orientuota, kad vien tik į pamokų ruoš. Ne. Antradienis eina į sporto salę, trečiadienį į kompiuterių pastarą. Tas dienas lygnukas susiskirsta, kad po pamokų ruošos kokia teminė veikla. Taip, pirmadienį. Ar tai vienai ar sportas? Taip, einu į sporto salę ir naudojimės. Bus salė užimta jūrį. Iš tikrųjų, mes vaikams sriubą, tie, kurie yra maitinami vaikai, mes sriubą jiems nepilam į lėkštę, bet mes atiduodam tokiuose dideliuose, nu, yra indai, kurie būna ant stalo. Ir tada vaikas sriubos pilasi tiek, kiek jisai suvalgo. Tos sriubos lieka visada, visada. Toliau yra, nu, sakykim, kažkas kažko nesuvalgė. Jeigu ten, sakykim, du kotletukai priklauso, tai tie, kad ir nemokamą maitinimą gaunantys pradinių klasių vaikai, jie nesuvalgo. Tada jie iš karto pasako, kad aš tiek nenoriu. Bet tikrai yra žiūrima, kad vaikai nebūtų skriaudžiami ir kad ten kažkas kažko nesinaudotų. Tada visą šitą vaikai gali suvalgyti dienos centre, nes mes, mokykla būdama, negalėjom dalyvauti tuose dienos centrų projektuose ir mes jokio finansavimo negaunam. Mes gaunam vieną žmogų, kuris dirba dienos centre, tai štai mūsų mokytoja. Daugiau jokio finansavimo nėra. Toliau jie verda arbatą, jie atsineša sumuštinukus, jie kartais čia patys kažką susidėlioja, kiti gali nusipirkti, nes pas mus nėra ta grupė tikslinė, kad tai būtų socialiai remtini vaikai. Jie gali nusipirkti ir jie nori ir būna čiovai. Tai mes maitinimo klausimą sprendžiam šitai.
Centras. Bet čia vyksta ir informatikos pamokos, o tenai istorijos ir geografijos pamokos. Ką aš ir sakiau? Vieną ten jo, kokį te tyrimą. Aš tiesiog klausiu, va jūs čia ateinat, sakau, jums čia, nu, ta prasme, gal rašot kažką, gal ne, sako vaikeli, aš ateinu pieno tyrimų pasižiūrėti. Tai jis labai gerai. Jis turi kuoti? Ir tikrai tada negalvojom dar, kad nebebus vidurinės. Tikrai pakankamai klestėjom. O mūsų mokyklos muziejus, tai yra turbūt reikia teikti senas labai mokyklos projektas, nes dar net prieš 1970 metus mokytoja dėl melioracijos mūsų laukuose pradėjo skatinti vaikus, nešti, rinkti buities daiktus, išmestus. Tai va tas mūsų prieangis muziejui toks ir yra iš to. Paskui muziejus išsiplėtė, išaugo ir pasidarė jau ekspozicijos skirtos mokyklos istorijai, tai nuotraukos, rašytinė medžiaga ir atsirado ekspozicijos skirtos ir miestelio istorijai, čia gyvenusiems, dirbusiems ir besilankiusiems žymiems žmonėms. Na ir šituose stenduose, tai mes matom, kaip mūsų mokykla tuos prieš šimtą su topučiu jau dabar metų užsimezgusius kultūrinius ryšius su Suomija, su Suomijai reikšmingai žmonėmis prisimena ir vyčia, kas dveji, treji metai mūsų mokykloje vyksta moksliniai tarptautiniai seminarai. Taip, o dabar gal klausimų. Turbūt negirdėjau gražinutę, gal iš kuklumų nepasisakė, kad jinai kaip muziejaus vadovė, tai labai mums yra reikalinga su savo edukacijomis. Ai, taip, tai jeigu kam įdomu reikia, tai mūsų mokyklos muziejus tikrai vykdo ir muziejus nėra šiaip savo muziejus, kad būtų ir užimtų patalpas, bet vyksta edukacija. Ir priklauso nuo amžiaus, tai pradinių klasių mokiniams labai smagu būna toje priemenėlėje sėdėti, vakaroti, žiūrėti kaip verpia, susėdus plėšyti plunksnas, saižyti pupas, tuo metu minti mysles, čia šokti ratelius, kad paįvairintų. Tai yra atkuriamas tikras vaikų gyvenimas. Na, prieš šimtą ir daugiau metų. Šitoj muziejaus daly vyksta jau šiek tiek kitokia edukacija, tai būtent vyresnių klasių mokiniai, kada einamos lietuvių literatūros, istorijos temos, tautinis atgimimas, Vincas Kudirka, kiti veikėjai, suomių rašytoja Maila Talvio, na tiesiog kiekvieno mokytojo ir jo vaikų kūrybiškumo čia jau reikia ir kiekvienas gali prisitaikyti šituos dalykus tau. Dabar muziejus yra tvarkomas kraštotyrininkų, tai irgi edukacinė veikla, ką jie gali, jie patys eina pasirinktom temom, klausia gyventojus medžiagą, keliauja čia, jie tvarko nuotraukas, stendus, niekad, kaip sakant, aš viena ir vieniša čia nesijaučiu. Turim tokią net labai populiarią tarp kitų mokyklų edukacinę programą Plaukščių legendos naktį, tai
keliaujam po plokščius vakare tamsoj naktį, apžiūrim, kaip atrodo plokščiai, po to grįžtam jau vakare į muziejų, nors yra pasaulyje dabar priimta muziejų naktis gegužės mėnesį, bet mes va kaip mokiniai, tai su kitų mokyklų mokiniais, čia ir vyksta susitikimai ir žinoma, pasižiūri tą muziejų, kaip jis tamsoj ir žinoma, vaikams labai atraktyvu būna nakvot mokykloj ir ne tokia didelė grupė, iki 20 žmonių, bet visa naktis jiems priklauso vieniems. Visa naktį, visa mokykla priklauso jiems. Ir jūs kuo naudojasi? Sakykit, o kaip atsirado tas pavadinimas plokščiai? Plokščiai? Tai čia, čia ne nuo plokščias, bet nuo yra pavardinės kilmės, yra pavardė užfiksuota plokščių gyventojų plokštis ir manoma atsineštas iš Žemaitijos kolonistus. O sakykit, jūs keliaujate į kitus muziejus, į nacionalinius muziejus su mokiniais? Taip, būtinai keliaujam į muziejus, netgi esam dalyvavę ne vienus metus programoje valdovų rūmų mugėje. Tai mes šitoj mugėj ir gaminom keramikos dirbinius ir netgi vaidinom katedros aikštėj prie valdovų rūmų. Ar vaikam patinka? Patinka, noriai dalyvauja, jie ne tik tais, kad nori keliauti ir pamatyti, bet ir patys pasinaudodami muziejaus medžiagą atlieka kūrybinius darbus. Pavyzdžiui, įvairūs konkursiniai rašiniai, tai vaikai daugiausiai temas renkasi iš mūsų miestelio gyvenimo, o žinoma, žinias gilina muziejui. Gal galiu paklausti, aš nežinau, ar jos klausimas, ar ko gero pavaduotai, su kuo dar bendradarbiaujat, ar bendradarbiaujat, sakykime, su parkais, ar kitom, iš tokių netradiciškai švietimo įstaigų bendradarbiaujat? Mūsų mokykla yra Panemunių regioniniam parke, tai mes tikrai nuolat, nuo pat parko veiklos pradžios bendradarbiaujam. Parkas mus kviečia į savo rengiamus renginius, konkursus. Mes savo ruošto rengiam irgi pilietinio tautinio ugdymo projektus. Keliaujam po parką, tai paprastai netgi apsistojam parko direkcijos pastate arba prie jo ir ten pastovyklaujam. Tai parko darbuotojai mums rengia edukacinės išvykas į kitus objektus ir ten pat vietoj pristato parko gamtą, parko muziejų ten įkurta, taip kad bendradarbiaujam labai glaudžiai. Šiaip tai bendradarbiaujam ir ne tik tai su regioniniu parku, bet ir su mūsų rajono mokyklomis, su gretimų rajonų mokyklomis, su Vilkaviškio rajono ryšius turime, su Vilniaus mokyklomis turime ryšius. Na, žodžiu, aš ten žiūrėjau mūsų veiklos ataskaitai, tai žinokit, vieną puslapį nesutilpo tie mūsų partneriai, aš tikrai bijau, kad kuriuos įskirsiu, neįskirsiu, paskui kažkas mus įžeisti. Tai gal tiesiog jau ką domino, tai galėčiau atnešti iš šeimos visą sąrašą. Tai pačios nepriklausomybės pradžioje pirmasis Suomijos ambasadorius Vaiko Tolvanenas atradus plokščius dėl to, kad 19 amžiaus pabaigoje, kai vasaromis čia gyvendavo Vincas Kudirka, jų rašytojo Mailo Tarbijo, jos vyras, jos šešis Mykola, pirmininkas, atvažiavo tiesiog į Lietuvą mokyti šambos lietuvių. Ir tada jiems, tuo metu čia plokščiuose gyveno Kriaučiūnas, jiems pasiūlė atvažiuoti čia mokytis būtent pas Kriaučiūną lietuvių kalbos, Petras Kriaučiūnas. Tai atvažiavo su žmona, mokslininkas jaunasis tuo metu, ir tiesiog tą vasarą jie čia surado Kudirką, ir tie ryšiai, visas tas vasaras, kiek atvažiuodavo Kudirką, tiek atvažiuodavo mūsų mėlyje Suomiai, o kada Lietuva atgavo nepriklausomybę, jie vėl mus atrado ir šitie kultūriniai ryšiai tęsėsi. Sakykime, net jų kultūros fondas mūsų šešiems mokinukams kiekvienais metais teikia stipendijas, vienkartinės. Ir jos yra ne už mokslo pasiekimus, ne už kažkokius konkursų laimėjimus, bet už šitą gražinos inicijuojamą, organizuojamą
pilietinę veiklą. Kai vaikas daro daug prasmingai, bet to darbo nematyti. Tai tokie vaikai gauna. Taip pat mūsų mokyklos mokytojai jau du kartus, tris kartus, nepamenuosiu, jau išėjo Suomijoje kvietimų žodžių. Tai, tai vat kartu ir mes praplečiam savo akiratį. Yra toksai dar užmačia tokia. Ir tam dabar galimybės turbūt atsiras, nes tam socialinių paslaugų centre tikybės bus toks daugiau galimybių mums, kur priimti svečius, tai apmakvydinti galbūt, kad atvažiuotų ir vaikai. Bet jie, žinom, visi, kad yra iš kitokos erdvės ir sąlygų, jiems reikia tikrai gerų. Tai kol kas nebuvo tokių, ką mes galėtume pasiūlyti. Mokytojai dalyvauja Twinningo šituose projektuose. Ir Erasmuse, nu, žodžiu.